jūsų ūkis, kokiam stovi atsidūrė jūsų šeima pirmo pasaulinio karo metu? O, tai mes buvom, kadangi vokiečių rusų frontas atėjo prie mūsų apylinkių, tai tėvai mūsų vaikus visus su močiute įsiuntė į tėtės tėviškę ten į Dzūkiją palei Simną, o mama su tėčiu liko dar saugot ūkio ir žiūrėti, bet paskui vėliau dėl fronto, reiškia, aktyvumų mes turėjom jau ir jie atvažiavo. Ir kada frontas ir te pasistumėjo toliau į rytus, arčiau Alytaus, tada atėjo kariai, rusų kariai ir išvarė visus, išvarė tiesiog į Rusiją. Nu, tai susikrovė į vežimą kiek daiktų lygi stoties, o paskui visus išvežė. Ir aš jau tada buvau mergaitė, kuri jau galiu atsiminti, ne tokia didelė, į mokyklą dar nėjau, bet jau viską atsimenu. Į traukinių išvažiavom, nuvežė mus į Voronežą. Voronežą, kur buvo susirinkę visa moksleivyje, labai daug, reiškia, lietuvių tremtinių, ir ten teko išbūti su tėvais 3 metus. Ir mes grįžom iš Rusijos su pirmais ešelonais, kai jau leido grįžti. Tai tada maždaug pavasario laiku, tai grįžom iš tenais, tai radom, viskas buvo sunaikinta, tik tai buvo žemė. Visi pastatai buvo vieni sudegę, kiti gyvenamas namas buvo sugriautas, tai kaimynai, kurie buvo likęsi, išnešiojo daiktus. Vienu žodžiu, mes grįžom ant tuščio lauko. Tai buvo pirmieji metai nepaprastai sunkus tėvams, o mums vaikams, tai kas mes to netėjotėm tiek daug. Jūsų daug vaikų buvo šeimoje? Išaugo 7, bet mama turėjo 11 vaikų iš viso, bet užaugom 7. Ir paskui mes grįžom pavasarį, o rudenį gimnazija jau pradėjo veikti Marijampolėj. Tai tėvai išleido vyriausią seserį ir mane. Mes 3 išvažiavom, padavėm prašymus į gimnaziją, nunešėm. 8 kilometrai buvo pėsčio maitį į Marijampolę nuo mūsų ūkio. Ir pradėjau mokytis, bet tėvai neturėjo žemė tuščia nieko, tai reiškia giminės davė, kaimynai šiek tiek davė ir pirmieji metai buvo labai sunkus. Ar atsiminat, ką tėvai kalbėjo apie besikuriančią Lietuvą, kaip čia busi tokia naujoviška, lietuviška, o ne rusiška valdžia? Ar buvo šnektų apie tai jūsų namuose? Visuomet kalbėjo mūsų namuose, mažiau kalbėjo, bet reiškia, kadangi vaikai buvo, berniukai buvo maži, kariuomenės nereiškia nelėti, bet mūsų giminiai buvo daug jaunų žmonių, vyrų, kurie ėjo savanoriais į kariuomenę, kaip Petruškevičių, 3 vyrai išėjo su savo arkliais, su visa savo amunicija, su viskuo išėjo, o pas mus mergaitės buvo. Tai kalbėdavo apie nepriklausomybės atgavimą, labai daug kalbėjo. Bet ar jie manė, kad lietuviai galės išlaikyti savo valdžią, ar jie galvojo, kad čia tik toks pereinamas dalykas ir vėl grįš rusai? Labai optimistiškai galvojo, smulkmeniškai negaliu atsiminti, per maža buvau. Aš tada įstojau į 2 gimnazijos klasę, reiškia. Ir tai vis vien, tik žinau, kad kalbėjau, žinau, reiškia, politinę situaciją, jau nusimaniau, nes aplink visi dideli kalbėjo, tai mes vaikai labai įdomavomis ir žinojom. Bet mūsų šeimoje nebuvo, bet mano vyriausias brolis buvo daug jaunesnis už mane, juos nelietė, tai žinai, tai vat. Dabar jūsų šeima buvo tipiška, netipiška tuo, kad gana daug vaikų ėjo į mokslus iš ūkio. Ne. Kaip tais laikais būdavo Lietuvoje? Kad ūkininkai, reiškia, eitų į mokslus? Tuo laiku ne, kadangi kaimynai visi, kurie nebuvo išvažiavę į Rusiją, nebuvo, ne, reiškia, įsislapstė ir juos neišvarė. O mes turim tokią laimę, kad mus išvarė, nori, nenori. Tai jie turėjo daug tokių pat amžiaus vaikų, bet ne vieni neleido. Tik tai tie, kurie buvo į Rusiją išvažiavę, tai tų vaikai tada, reiškia, vienas kitas, reiškia, išėjo į gimnaziją, bet kaip ėjo savanoriais, tai išėjus berniukai išėjo į kariuomenę savanoriais. Taip, kad mūsų šeima išimtinai buvo tokio padėti, kad vis dėlto suprato tėvai mokslo reikšmę. O kodėl jūs manote, jie taip buvo, jie taip galvojo tokį supratimą, iš kur jie gavo tokį supratimą ir vertinimą mokslo?
O, tai čia priklausė daug nuo močiutės. Močiutė, kaip sakiau, atėjo į Malčias į didelį ūkį, taip pat į savo didelio ūkio. Ir močiutės tėvas buvo launeris, reiškia, teisme dirbo, kokias ten pareigas turėjo, ir ūkį didelį turėjo. Tai jis buvo apsišvietęs žmogus. Ir taip pat, reiškia, močiutė, vyresnė. Reiškia, mamos mama. Mamos mama buvo taip pat jau šiek tiek porą, reiškia, jau pradžios mokykla buvo pabaigusi dar kažką tenais. Tai ir labai daug skaitydavo ir visuomet diriguodavo, kad vaikai turit mokytis, vaikai turit. Taip pat ir mama. Mama tik tai buvo mokykla pabaigusi. Bet kadangi, žinai, iš tokių, nu, pasakysiu ne tai, kad to tingesnių, bet kur buvo inteligentijos, reiškia, giminėje gana daug. Tai iš to turėjau supratimą, kad reikia vaikams duoti mokslą. Ką jie veikš ten tuščio žemė? Žemė nieko nebuvo. Pirmais metais, kaip sakiau, pavasarį grįžom, tai tėvas, reiškia, su kaimynų pagalba visą lauką nušienavo. Jis sako, turėsim šienų gyvuliams, o gyvulių saukojo, giminys atvežė labai daug giminių.